Sveiki, krepšinio mylėtojai, artėjame prie pabaigos, žengsime į vasarą, tai reiškia, kad ir krepšinio arenose artėja kulminacija, tad basketinių žurnalistas ITV3 Sport komentatorius nieko nelaukdamas pristato, ką žiūrės šią savaitę ir pradėsiu nuo trečiadienio rungtynių Panevėžyje, kur vietos 7bet Lietkabelis priims Jonavą, mačas dėl trečiosios vietos LKL pirmenybėse ir Lietkabelis metė rimtą kovą Kauno Žalgiriui, tik sekmadienį užsibaigė pusfinalio seriją, ten galiausiai pralaimėjo ir manau, kad labiausiai dėl tų papildomų rungtynių Panevėžyje trynė rankomis Virginijų Šeškus, kadangi jo komanda turėjo keliomis dienomis daugiau atsistatyti, pasiruošti, perstatyti savo jėgas ir tikrai mažesnė atsarginių žaidėjų suolelį turinčiai komandai tos kelios dienos yra labai svarbu tokioje įtemptoje dienotvarkėje. Vis dėlto galvoju, kad 7bet Lietkabelis yra labai neparankus varžovas Jonavos komandai, būtent Panevėžiečiai buvo vienintelis klubas, kuris buvo neįveiktas Jonavos krepšininkų iš didžiojo ketverto komandų, visus tris kartus laimėjo 7bet Lietkabelis sezone prieš Jonavą, visus tris kartus pasiekė bent 85 pelnytus taškus ir manau, kad Gedimino Reliko faktorius bus labai svarbus, jis žaidžia prieš savo buvusį trenerį Virginijų Šeškų, trenerį, kuris ir parodė, kaip turi atrodyti tas dabartinis ketvirtasis numeris, būtent nuo Gedimino Reliko istorijos Lietuvoje tai prasidėjo ir prognozuoja, kad 7bet Lietkabelis šią seriją pradės sunkia pergalę. Kitą dieną, ketvirtadienį, iš karto žengsime į didį finalą. Kauno Žalgiris namuose priims Vilniaus rytą, senas geras derbis, nors pastarėjai finalai buvo tikrai nuvilintis, kuomet Žalgiris žaidė su Vilniaus rytu paskutinius 8 kartus, kuomet finale susitiko Žalgiris prieš rytą bendras. Komandų santykis yra 25 pergalės prieš 2, tai yra milžiniški skirtumai ir natūralu, kad pamačius Žalgirio vardą šalia ryto, dažniausiai fanai numoja ranką ir jau žino, kaip viskas pasibaigs, bet galvoju, kad šiemet gali viskas būti šiek tiek kitaip. Aš matau intrigą finale ir galvoju, kad rytas turi neblogas galimybės įmesti rimtesnį iššūkį. Vis dėlto Vilniečiai finalą ateina geros sportinės formos, iš paskutinių 20 rungtynių laimėjo 19 kartų. Manau, kad Žalgiriui dabar neatrodo, jog žaidimas pats geriausias, matėme tos ir pasipiekimus Igno Brazdeikio su Kaziu Maksvyčiu, Kevarisas Heizas taip pat neatrodo stabiliai ir bus labai svarbu pažiūrėti, kaip kauniečiams pavyks įgauti tą motivaciją ir pagauti ritmą, nes Eurolygos ritmu jie dar tikrai nežaidė. Taip, tos rungtynės ketvirtosios Panevėžyje atrodė labai solidžiai, bet pažiūrėsime, ar tai gali tapti tendencija. Bus labai įdomu pažiūrėti, kaip rytui seksis Edgarą Ulanovą stabdyti, nes žinome, koks Žalgirio kapitonas tampa finaluose, ten jis tampa tikrai kitas žvėris. Rytas taip pat turi kuo atsakyti, Markusas Fosteris prie Žalgirį jau šį sezoną kartą mojavo Vilniuje, kartą mojavo ir Kaune. Vidutiniškai po 23,3 taško prieš Žalgirį pelno Fosteris ir tikrai turės savo argumentų vilniečiai. Manau, kad pirmąjį mačą laimės Žalgiris, bet tai nebus lengva kova. Į savaitgalį žengsime penktadienio mūšių Jonavoje, kur vietos komanda priims 7bet Lietkabelį ir galvoju, kad tai nebus labai viskas paprasta ir ne taip greitai. Mes sužinosime, kas taps LKL bronzininkais. Jonava yra kovingo komanda, matome, kaip atkrintamosiose yra sudėtinga čia žaisti visiems, kas tik atvyksta. Glynas Watsonas ir Jeffas Gairetas. Tarp šių dviejų komandų turbūt yra topiniai žaidėjai, taip, išskiriant ir kelis Panevėžio komandos krepšininkus, bet Glynas Watsonas ir Jeffas Gairetas galvoju, kad darys didelį įtaką šiai serijai ir būtent namų mače ves savo komandai pergalę. Manau, kad penktadienį pamatysime pirmąją Jonavos komandos pergalę šį sezoną prieš 7bet Lietkabelį. Šiek tiek nuo Lietuvos kovų pailsime, penktadienį taip pat vyksta ir ACB ketvirtfinalis ir čia žiūrėsiu Valencijoje mačą, kur vietos komanda priims Barceloną, pirmai susitikimą ganėtinai užtikrintai laimėjo katalonai, ten Nikola Mirotičius žaidė nesustabdomai 27 taškai, 7 pataikyti 3 taškai ir neveltui Barcelona įrodinėjo, kodėl jie laimėjo ACB reguliarųjį sezoną, o kita Eurolygos komanda Valencija ACB liko vos 8 ir jau 4 finalyje turi susitikti su turnyro favoritais. Barsai yra žaidimo kontroliuojanti komanda, tuo metu Valencija propaguojanti laisvą krepšinį bėk ir mesko, tokius varžovus dažniausiai pažaboja Barcelona, patys susikuriantis idealius metimus puolime. Dar pirmajame susitikime sakyčiau, kad Valencijai sekėsi, kadangi Barcelona negeriausiai dalinosi kamuoliu puolime ir nesusikūrė tiek daug lengvų metimų. Barsa turi savo sudėtyje vidurio puolėjus, kurie gali pažaboti Bojaną Dublevičių, kuris yra mobilus vidurio puolėjas ir iš tų rimtų ginklų puolime lieka vienintelis Chrisas Jonesas, kuris yra sunkiau sugaudomas. Galvoju, kad Barcelona neprireiks lemiamų serijos rungtynių ir jie pateks į pusfinalį dar Valencijoje. Šeštadienį kelsime
kelsimės jau į Vilnių, kur Rytas antrosios finalo serijos rungtynėse priims Kauno Žalgirį ir galvoja, jeigu pirmąjį susitikimą vis dėlto laimės kauniečiai, tai Vilniuje matysime jau visai kitą dainelę, Ryto fanai skambės garsiai, ten užsikūrė Jeep Arena, kur žaisti visiems yra sunku, net nebijoju, kad finalė atmosfera bus dar geresnė ir vilniečiai labai yra emocinė komanda šį sezoną greitai užsikūrenti būtent nuo savo fanų ir jeigu tik žalgiriečiai praleis geresnė varžovų atkarpa, gali turėti labai didelių problemų. Aš sunkiai tikiu, kad Žalgiris sugebės iškovoti 3 pergalės paeiliui ir taip laimėti LKL titulą, nors visi legionieriai ypatingai galvoja apie tai, kad kaip greičiau laimėti titulą ir skirstytis namo pailsėti po ilgo sezono, bet vilniečiai Giedrius Žibėnas jau šį sezoną 2 kartus įveikė Kauno Žalgirį tiek namuose, tiek išvykoje ir aš nematau priežasčių, kodėl jie negalėtų dar bent kartą nugalėti Žalgirio. Manau, kad po pirmos finalų savaitės rezultatas serijoje bus lygus, rezultatyvioje kovoje vilniečiai nugalės Kauno Žalgirį. Šią savaitę tiek, prieš pasitinkant vasarą, palaikinkit mano kanalą, žinoma, ir komentuokite jame ir iki kito karto.